tas tiesiogiai, su prieš kiek laiko tu pradėjai? Pakalbinkai, paklausk jo. Prieš kiek metų tu pradėjai? 10-ais pirmą darbą padariau. 10-ais metais? 2010-ai. 2014. O kodėl, nu kodėl vat, kilo idėja tokia ir nu, kodėl būtent aktualizuotas tas šventasis, kurį aš skaičiau spaudoje? Andrėjus, tai pradėjau ne nuo Andrėjus, pradėjau, taip buvo durnai, po vieno balius sugalvojom tokį šventą steponą su draugu padaryti. Kodėl po balius, atsiprašau? Nes ten reikėjo nuleisti tiesiog garą, sakau, apmėtik tu mane kiaušinį. Nu, nes akmenį buvo per drąsų, tai kiaušinį. Tai nuo stepono, kaip nuo stepono pas Andrėjų teko užeiti? Ne, tik tuos, nu, pagalvojau šiai ikonografiškai steponas, po to pradėjau domėtis, kad, nu, Andrėjus irgi įdomu, kas toks buvo, nes mano krikšto vardas, Andrius ar Andrėjus. Ir šitą, ten aš kiek jau radau informacijos apie tą Andrėjų, perskaičiau, nu, tai jis pasirodo, nes kaip Kijevo buvo dažydėjus, ten jau rusai kaip ir savo visos valstybės globėjų laikų. O šiaip kieno, iš kur šventasis kelinto amžiaus ir... Andrėjus yra kaip ir šita Petras vakarų bažnyčios, kaip ir pirmas popiežius, tai šventas Andrėjus rytų tradicijos, kaip Andrėjai per Vazvanį, tai jie pats grimėjai Kristaus mokiniai. Nežinau, ko daugiau paklausėte, tegu kalba autoris. Močiutė gal kalta dėl tų religinių darbų. Tavo močiutė. Nu, kuri buvo uolė katalikė, mane mažą vaiką vesdavosi bažnyčią. Visuomet, nu, iš pradžių tikėjau besąlygiškai, po to netikėjau, neįgėjau viską, dabar... O patėjau pačio, po to atkūrė ir gyvenimą. Nes suprantai, keičiasi ten tie dalykai. Iš pradžių tokai mažas vaikas, tokios biblijos istorijos, baisiai gražios ir tokios, nu, įspūdingos, ten visų kiek ir druskos tulpais pavirsta degantis, tie krūmai negalintis sudegti, skaitydavau mažas vaikas, man taip įdomu, gražu, nu, o po to pradėjau tai neikti, o dabar sakau, neįteik, tai kažkaip per tokį, net ne ironija, kažką tokio ir bandai tikėti ir sunku. Matai, visą tai, ką tu pasakoji dabar, jeigu tai nebūtų šitame muziejuje religinio meno, tai aš galvočiau, kad kažkas tai ir būtų su ironija, tai dar kažkai visas tavo pasakojimas dabar vis tiek jis pasakojimas lieka paraštėse, nes, sakė, vis tiek oficiali paroda, kuri vyksta čianai, tai jau vis dėlto rodo meno kūrinį kaip grinuovi. Tai tavo istorija, kaip tai... Jie dar padarė cenzūrą. Nes ne visi darbai ėjo, pavyzdžiui, Antikristas ir ten Judas, kokie buvo drastiškesni, tai jie... Ne, tai šiek, aš atsineš štatyvą, aš negaliu filmuoti. Atnešiu.